Jei reikėtų dviem žodžiais apibūdinti naujausią OnePlus flagmaną, sakyčiau, jog tai smagus ir subalansuotas telefonas. Jei žodžių turėčiau daugiau, dar pridėčiau, kad jisai stulbinančiai žvitrus ir labai greitas. Na, o dabar tikriausiai reikia paaiškinti, kodėl taip manau. Pirmiausia, išorė. Telefonas yra labai plonas ir lengvas, delne guli taip patogiai, kad sunku patikėti, jog tai pilnavertis flagmanas 6,7 colių įstrižainės ekranu, o ne kompaktiškas modelis. Planumo įspūdį dar sustiprina tai, kad ekranas ir nugarėlė šiek tiek lenkti. Beje, ekranas apsaugotas itin tvirtų Gorilla Victus stiklu. Išskirtinis galinių kamerų modulis neleis OnePlus 11 supainioti su jokių kitų telefonu. Na, o užrašas Hasselblad sušildys kiekvieno fotografijos mėgėjo širdį. Bet apie tai vėliau, o dabar dar trys dalykai apie išorę. Pirmas, ant briaunos liko firminis OnePlus trijų padėčių mandagumo jungiklis, leidžiantis akimirksniu rinktis tarp skambėjimo, vibravimo ir skambučio užtildymo režimų. Antra, grįžo atsparumas vandeniui. IP64 sertifikatas reiškia, kad galėsite drąsiai telefonu naudotis ir smėlio audroje, ir didžiausioje liūtyje. Tiesa, nardyti jis dar nemoka, tad džiaukitės atsargiai. Trečias, legendinis OnePlus įkrovimas. Dėžutėje ne tik yra įkroviklis, bet jis dar ir 100 W galios. O tai reiškia, kad visiškai išsikrovusią bateriją iki 100% įkrausite mažiau nei per pusvalandį. O juk ta baterija 5000 mAh talpos, kaip ji čia tilpo, neklauskite, bet tai nerealu. Na, o dabar metas telefoną jungti. Tik palietus piršto atspaudo jutiklį ekrane pasidaro aišku, kodėl telefoną pavadinau neįtikėtinai žvitriu. Android 13 pagrindu parašyta Oxygen 13 vartotojo sąsaja stulbinančiai greita. Viskas vartosi ir atsidaro, atrodo greičiau nei pirštas paliečia ekraną. Ekranas beje yra Fluid AMOLED ir taip pat nuostabus. 2K raiška, nuo 1 iki 120 Hz prisitaikantis atsinaujinimo dažnis. Maksimalus 1200 nitų šviesumo pikas. Pridėkime stereo garsą, galingiausią procesorių, milžinišką RAM atmintį ir atnaujintą aušinimo sistemą ir nebereikia stebėtis, jog šis telefonas yra tikras žaidimų monstras. Oxygen 13 pasiūlė ir įdomių atradimų. Išmanė išorinę juostą, lankščius langus, lietimo pojūtį imituojančią O-Haptic funkciją. Bet labiausiai džiugina telefono taupumas. Kol baterija išsikraus, gali užmiršti, kur padėjai įkroviklį. Beje, panašu, kad aš jį pamečiau kažkur. Asmenukių kamera fotografuoja ir filmuoja tiek įprastu, tiek portretiniu režimu su sulieto fono efektu. Fotografuojant naktį, vietoj blikstės galima naudoti ekraną, bet yra ir naktinio fotografavimo režimas. Filmuojant galima aktyvuoti elektroninį vaizdo stabilizavimą, na, o filtrais savo veidą pakeisti taip, kad net pats sau būsi gražus. Ant galinių kamerų modulio besipuikuojantis kompanijos Hasselblad logotipas čia yra ne šiaip sau. Taip, tai nėra ta kamera, kuri iškeliavo su Apollo į mėnulį, tačiau tiesioginė jos giminaitė. Ir labiausiai jos džiugina savo fantastiškai realiomis, puikiai sukalibruotomis spalvomis. Unikalus aukštos dinaminės raiškos algoritmas, kažkokie ten dar stebuklai, užtikrina, kad tos spalvos tiesiog užburia. Ir ne to, jog yra labai ryškios, o to, kad yra natūralios ir tikslios. Kameros gali filmuoti 8K raišką arba 4K raišką iki 60 kadrų per sekundę, turi automatinį makro bei HDR fotografavimą, dirbtinio intelekto scenos optimizavimo funkciją ir daugybę kitų režimų, kuriuos išbandysite patys. Tikrai patarčiau išbandyti klasikinių Hasselblad kamerų išpopuliarintą Expand fotografiją. Režimas preciziškai atkuria visą fotografavimo pojūtį, nuo keisto itin plataus kadro formato iki galimybės parinkti nespalvotą ar spalvotą juostelę ir negatyvo virsmo pozityvų parodymo. Taigi dar kartą, OnePlus 11. Kompaktiškas delne, super greitai įkraunamas, neįtikėtinai greitas, su itin talpia baterija, fantastiško AMOLED ekranu ir puikiomis Hasselblad kameromis. Kam gali nepatikti toks universalus įrankis? Jei sudomino, kreipkitės į teledu.lt.